Šio vakaro žiniuose matysite. Paprasti žmonės pagerėjimą pajus nebent po kelių metų, tvirtina ekspertai. Nėra pinigų, neišrinktas darbų rangovas, tačiau vis tik žadama pradėti senojo Šiaulių viaduko remontą. Naktį iš Šiaulių ligoninės seifo pavogta beveik 3000 litų. Labas vakaras, laikas trečiadienio naujienams. Nors ekonomikos ir finansų ekspertai jau kurį laiką kalba apie gerėjančią situaciją Lietuvoje, eiliniai dirbantieji ar bedarbiai jokio prašviesėjimo kol kas nejaučia. Darbo ir socialinių ekonominių tyrimų instituto specialistai tvirtina, kad bedarbystė nemažės dar bent metus, o emigracijos srautai tik auga. Dabartinės valstybės valdžios priimti naktiniai sprendimai ir toliau gramzdina Lietuvą. Nepaisant to, jog vis garsiau kalbama apie atsigavimo ženklus, gyvenimo palengvėjimo paprastiems žmonėms artimiausiu metu tikėtis nevertėtų. Įsitikinę darbo ir socialinių ekonominių tyrimų specialistai. Įmonės turi ir skolų, žodžiu, tos, kurios nebankrutavo, tai vėl joms reikia atsitiesti, tai suprantama, kad jos didinti negali ir darbuotojų skaičiaus smarkiai ir atlyginimo, o tie žmonės, kurie daugiau gyvena iš valstybės išmokų, o tokių žinoma, kad yra daug, tai vėl valstybė negalės greitai didinti tų visų išmokų. Gerai būtų, kad bent nebekarpytų. Žodžiu, galima sakyti, kad ta padėtis gerėja, bet iki gyventojų pagerėjimo tai reikia, kad praeitų laikas. Jau dabar įmamosi taisyti padarytas klaidas, tačiau rezultatų kol kas nematyti. Žlungantis verslai toliau didina bedarbių skaičių ir tikėti prognozėmis, kad neturinčiųjų darbo nebedaugės, būtų naivoka. Iki rugsėjo mėnesio mes turėsim tos 310-312 tūkstančių registruotų nedarbo. Tas skaičius turėtų kažkur išlikti iki rugsėjo, bet po to vėl jis padidės. Galim pasiekti apie 300 tūkstančių bedarbių. Tai faktiškai turėtų būti aukščiausias tas nedarbo lygis. Tai yra 11 metų vasaris kovas ir po to jau nuolat tendencija turėtų gerėti. Augantis nedarbas ir prastėjanti socialinė politika manoma ir toliau didins šalį paliekančių tautiečių skaičių. Skaičiuojama, kad emigracijos srautas pasieks iki šiol nematytas aukštumas. Galima prognozuoti, kad emigracija nepriklausomai nuo formalių visų ten dalykų padidės ir jis galėtų sudaryti, jeigu 2009 metais mes turėjom kažkur apie 22 tūkstančius išvykusių emigrantų, tai mes institutė prognozuojam, kad 10 metais tai tas skaičius gali sudaryti apie 30 tūkstančių. Ekspertai aiškina, kad yra receptų, kurie padėtų šaliai greičiau sustiprinti ekonomiką taip, kad pagerėjimą pajustų ir mažiausias pajamas gaunantys gyventojai. Pirmiausiai, esą reikėtų įvesti progresyvinių mokesčių sistemą, o sėkmingai dirbančioms ir produkciją eksportuojančioms įmonėms tikslinga būtų teikti kiek tik įmanoma didesnės valstybės lengvatas. Senojo viaduko remontui reikia beveik 10 milijonų litų. Šiaulių miesto savivaldybė vis dar neturi nei dalies šių pinigų. Kol kas neaišku ir kas imsis rekonstruoti centrinę miesto dalį ir pietinius mikrorajonus jungiantį statinį. Vis tik jau birželį remonto darbus planuojama pradėti. Nors Šiaulių miesto valdžia kol kas dar maitinama Lietuvos automobilių kelių direkcijos pažadais skirti milijonus litų viaduko remontui, jau birželį statinį vis dėlto planuojama pradėti tvarkyti. Remontui reikės beveik 10 milijonų litų. Kada bent dalis šių pinigų pasieks Šiaulius, neaišku. Turim patikinimą iš kelių direkcijos. Kelių direkcija ir yra kelių priežiūros plėtros programos lėšų administratorė. Tai turim teisę, reiškia, pradėti tokį pirkimą, o atsiskaitimą už tos vykdomus darbus numatom per kelis metus. Visas reikalingas remontui lėšas miestas gaus tik per keletą metų. Tad rangovų, ko gero, bus prašoma iš karto neimti visų pinigų už atliktus darbus. Miesto valdžia pripažįsta, kad pradėjus remonto darbus gyventojai patirs daug nepatogumų. Nors viadukas visiškai uždarytas nebus, juo važiuoti galės, ko gero, tik visuomeninis transportas. Artimiausiu metu turėtų būti parengta ir viaduko eismo organizavimo schema. Ir į vieną pusę, ir į kitą pusę per viaduką bus tik vieno juosta. Ir bus eismas greičiausiai reguliuojama šviesoforu. Dar tiksliai negaliu atsakyti, bet greičiausiai, kad ko gero pirmame etape tai bus palikta tik visuomeninio transporto eismui. Nes jeigu net ir lengvųjų transporto eismą leisti, vis tiek bus didžiulės grūstis, tai greičiausiai, kad jau reikės pasukti aplinkinėmis gatvėmis.
Šiaulių savivaldybė ne tik neturi pinigų viaduko remontui, bet dar neišsirinko ir darbų rangovo. Tik dabar paskeltas rekonstrukcijos darbų pirkimo konkursas. Šiauliečiai jau seniai piktinasi pačiame miesto centre vykstančiais vieno pastato renovacijos darbais. Statybininkai darbuojasi atsitvėrę mažne pusę bulvaro. Saugaus eismo specialistai prisipažįsta leidę užtverti tokį plotą, tačiau nudirbę svarbiausius darbus rangovoje esą pažadėjo dalį pėsčiųjų gatvės atlaisvinti. Jau nuo praėjusių metų Šiaulių centre vyksta miestui svarbaus pastato rekonstrukcijos darbai, atnaujinamos bulvare esančios fotografijos muziejaus patalpos. Nuo pat pradžių ir paprastiems šiauliečiams ir politikams pasirodė keista, kad rekonstrukcija atitverta tokia nemaža dalis pėsčiųjų gatvės. Savivaldybės vadovai tikina, kad toks sprendimas tada pasirinktas norint išvengti automobilių spūsčių pačiame miesto centre. Buvo pirminis variantas, kad užtverti Tilžės gatvės maždaug 3 metrų pločio važiuojamas dalį, kurioje būtų, kaip dabar, kad bulvare sustojama ir iš ten vykdyti, reiškia, betoną arba iškrovimo darbus, arba betonavimo darbus, tai mes pasirinkome, nes tokią pagrindinę miesto arteriją uždaryti, nesiryžėme, tada pakoregavom saugos eismo komisijoje ir leidome jiems prasiplatinti vietoj tos dalies, kurin buvo numatyta Tilžės gatvėje, Pėsčiųjų gatvėje. Nepaisant visuomenės pasipiktinimo, statybininkams ir toliau leista aptverto ploto nemažinti. Esą šiuo metu prasideda darbai, kuriems reikia daug vietos. Konstruktyvai, kurie yra dabar daromi, tai yra grindų betonavimas ir sekantis etapas bus 4 aukšto statymas, bus statomas kranas, o dabar betonuojame su privažiuojančia betono maišykle ir kitaip, kaip naudotis statybos darbų organizavimo projekte numatytais privažiavimais nėra galimybė. Rangovai esą pažadėjo, kad vėliau tokio ploto teritorija darbams nebebus reikalinga. Numatyta, kad rudeniop užtvaros bus perkeltos kur kas arčiau rekonstruojimo pastato ir praeiviams nebetrukdys. Antradienio vakarą Šiaulius nustebino staigi smarki liūtis, rajone prapliupo kruša, o Šiaulių Panevėžio rajonų sandoroje siautėjo tokia audra, kokios neatsimena net seniausi vietos gyventojai. Labiausiai nusiauktos smilgių kapinės, su šaknimis išrauti 100-mečiai medžiai. Žmonės nenukentėjo. Panevėžio rajono Smilgių miestelio gyventojai sako, kad 100-mečius medžius išvarčiusi audra buvusi ūmi. Apie 18 valandas staiga papilkėjo oras, pakilo vėjas, pasigirdo keistas šniokštimas, pabiro kruša. Stichija įsisuko į kapines, rovė medžius, šie virto ant antkapių, nulaužtos šakos skrido už tvoros. Tifonos pusės į tą pusę suveris. Ir va, iš tos pusės tą pusę saveris vis medžio. Išsigandę žmonės sako, kad po keistai papilkėjusių dangum pasiautėjusi vėtra išnyko taip pat staiga, kaip ir atužė. Girdėjo, tik vakar kas tai buvo, be 26 ir be 25-6. Nu, kad įtrumpinu, kiek jiem. 20 minučių ir praėjo viskas. Ir taigi, žmonės pradėjo šnekėti, kad sako, va, jau, sako, medis labai iškartė. Ant kapinių, taip yra. Smilgių senių nepatikino, kad žmonės nesužeisti. Didžiausius nuostolius patyrė, ko gero, tik vienos sodybos šeimininkai. Vėtra pardė stogą, virsdamas medis išdaužė langus. Suskaičiuota, kad per 14 minučių vėjas kapinėse išvartė daugiau nei 30 medžių, kiek nuostolių pridarė kapavietės prižiūrinčioms šeimoms nespėta suskaičiuoti. Urėdija, savivaldybė, seniūnija, privatus gyventojai skuba tvarkyti išvirtusius medžius ir mano, kad darbuotis teks kelias dienas. Seniausi Smilgių gyventojai sako, kad tokios vėtros šiuose kraštuose neprisimena. Botanikos sode 400 studentų surengė pavasario džiaugsmo sesiją. Renginio svečiai turėjo puikią galimybę dalyvauti net 20 pačių įvairiausių kūrybinių stotelių. Botanikos sodo vadovai tikina, kad unikali vienintelė tokia šventė visoje Lietuvoje per 4 metus išaugo. Šiemet čia sulaukta gerokai daugiau jaunimo nei tikėtasi. Šiaulių universiteto botanikos sodas tampa vis populiaresnė laisvalaikio praleidimo vieta. Čia 400 studentų surengė pavasario džiaugsmo sesiją. Sode pristatyta 20 įvairių kūrybinių stotelių. Renginio dalyviai patys galėjo dalyvauti kiekvienoje iš jų. Botanikos sodo šeimininkai sako, kad tokia šventė kol kas vienintelė visoje šalyje. Esam labai unikalūs ir vienintelį Lietuvoje rengiam tokį renginį, kai ateini ne pažiūrėti, bet ateini dalyvauti. Ir čia turbūt tik jaunimas taip gali ir daryti, kad jie kūrybingi yra ir
Veiklų yra turbūt nuo mandalų kūrimo, gyvybės medžio piešimo iki dainų, šokių, virvelių pinimo. Mes šiemet visiems buvom sąlyga vienintelė pasakė, kad raktinis žodis yra medis. Tai va, visos veiklos yra susijusios su medžiu. Renginio metu įvairių studijų programų studentai į veiklas įtraukė ir svečius. Susirinkusieji turėjo galimybę susipažinti ne tik su botanikos sodo augalų įvairove, naujomis jų kolekcijomis, bet ir steptelti mimų stotelėje, atsigerti žolelių arbatos, pasikvėpinti fėjų kvepalais, pasimėgauti masažu. Botanikos sode buvo galima pasigrožėti ir pasaulio medžio įvaizdžiais. Studentai žemės meno principų sukūrė Azijos tautų pasaulio sandaros modelį įkūnijančias mandalas. Nutapytas ir lietuviškasis pasaulio medis. Horizontali pasaulio medžio projekcija, tai vat mandalos barstymas su smėliu, tai iš tikrųjų yra rytietiška tradicija. O mums reikia dar ir šalia parodyti tai, ką mes turime etnografiškai, kultūriškai, savo. Tai natūraliai gavosi du variantai pasaulio medžio. Rytietiškoji labiau, kuri yra susijusi kaip mandalos forma, ir vat mūsų ta lietuviškoji, tradicinė, vertikali pasaulio medžio, vertikalus pasaulio medžio simbolis. Tai šiuo atveju vat tą simbolį jūs ir matote ten šitos sienos. Daugelio susirinkusiųjų žvilgsnius prikaustė Šiaulių universiteto studenčių demonstruojama drabužių kolekcija Ateities medis. 3 mėnesius specialią japonų techniką kolekciją kūrusios merginos pasakoja, norėjusios ją padaryti mistišką ir tarsi ne iš šio pasaulio. Šiuos medžius sukūrėm šibori techniką, tai yra japonų medžiagos darimo technika, kai reikia rišt tam tikras medžiagas, virt ir po to šiek tiek apdorot rankomis. Tai yra ilgas ir gan smulkus darbas, bet jisai, manau, pasiteisina, nes jokiai parduotuvėj nebus nei tokio audinio ir iškart galiu pasiekti išskirtinių rezultatų. Botanikos sode toks renginys organizuojamas jau 4 kartą. Odė pavasario džiaugsmui jau tapo kasmetinę unikalią pavasario šventę. Šiemet čia pristatyta net 20 kūrybinių stotelių. Jau 46 kartą visoje šalyje besiskleidžiantis poezijos pavasaris neaplenkė ir mūsų miesto. Po ilgokos pertraukos į šį tarptautinį festivalį įtrauktas Šiaulių Aušros muziejus. Chaimo Frenkelio viloje su literatūros mylėtojais susitiko Lietuvos rašytojų sąjungos atstovai ir Zigmo Gėlės premijos laureatas. Vienas svarbiausių literatūrinių renginių Lietuvoje poezijos pavasaris pražydo ir Šiauliuose. Iki šiol nuo 1987 pirma poeto Jovaro namo kieme, o vėliau Chaimo Frenkelio viloje, Aušros muziejus organizuodavo vadinamasias poezijos pavasario popietes. Tačiau tai būdavo tik apskrities kūrėjų skaitimai. O šiemet pirmą kartą mūsų miestas įtrauktas į tarptautinio visos šalies festivalio programą. Kaip sako viena poezijos pavasario Šiauliuose organizatorių, akivaizdu, kad sparnuotojo žodžio mylėtojų mūsų mieste netrūksta. Šie susibūrimai kasmet sulaukia vis didesnio dėmesio. Sulig kiekvienais metais publikos daugėja, ypač vat, kai buvo perkelta į Chaimo Frenkelio vilą. Ir dar įdomu tai, kad ir patys literatai ne tik skaito savo eiles, bet jie ir dar dainuoja, groja. Ir tiesiog visos kelios meno rūšys susilieja į vieną visumą. Ir renginys iš tikrųjų gaunasi šiltas ir žmonės labai noriai skaito savo kūrybą. Į renginį poezijos pavasaris Šiauliuose atvyko Lietuvos rašytojų sąjungos nariai, Šiaulių miesto bei apskrities literatai ir garbingos Zigmo Gėlės premijos laureatas. Apdovanojimas už geriausią metų poetinį debiutą kasmet pavasarį teikiamas jau nuo 1977. Jau 34 laureatu tapo Vytautas Stankus už knygą Vaikščiojimas kita ledo puse. Jaunas autorius prisipažįsta, kad toks įvertinimas išties labai svarbus. Tai esą tarsi paskatinimas ir įrodymas, kad jis eina teisinga kryptimi. Poeto kūryba literatūros specialistų buvo įvertinta kaip labai jautri ir išskirtinė. Daugelis joje išvelgė vienatvės temą. Tačiau pats premijos laureatas mano, kad jo eilės yra tiesiog apie gyvenimą, o jis kiekvienam žmogui vis kitoks. Kiekvienas, bet kuriame eilėraštyje, gali rasti kažką tai, kas atlieptų tam tikrus jo paties išgyvenimus įspūdžius. Ir ką žmogus vat, tekste randa, tą randa. Respublikinė premija skirta anksti iškeliavusio anapilin poeto Zigmo Gėlės Gaidamavičiaus atminimui įprasminti, teikiama už geriausią praėjusių metų pirmąją poezijos knygą. Apdovanojimas teikiamas Zigmo Gėlės tėviškėje Naisiuose, kur jo gimtajame name yra įrengtas Šiaulių rajono literatūros muziejus.
Po kelių akimirkų žiniuose kriminalai, po to sportas ir orai. Maloniai leiskite laiką su Šiaulių televizija. Šiauliuose į motinos ir vaiko klinikų vaikų konsultacinę polikliniką naktį įsibrovė vagys. Ištuštintas registratūros seifas. Gerokai po pusiaunakčio apie įsilaužimą pranešė signalizacija. Saugos tarnybos darbuotojai atvyko, tačiau nieko įtartino nepastebėję išvažiavo. Kad išlauštas seifas ir dingę pinigai pastebėta tik prasidėjus darbo dienai. Darbuotojai pamatė, kad išlauštos ir registratūros durys sugadinta jų spina. Matyt, vagys seifą atsirakino patalpose rastais raktais. Ligoninė praneša, kad dingo apie 2700 litų. Seife buvo laikomi pinigai surinkti už atliktus tyrimus ir kitas mokamas paslaugas. Dėl vagystės pradėtas ikiteisminis tyrimas. Naktį Mažeikiuose Draugystės gatvėje vogta kompiuterinė technika prekiaujanti ir televizijos paslaugas teikianti įmonė. Į patalpas vagys įsibrovė apie 1 valandą nakties išdaužė administracinių patalpų lango stiklą. Objektas saugo saugos tarnyba. Po 7 minučių atvykęs ekipažas nusikaltelių neberado. Patalpose pasigesta 40 kg sveriančio seifo. Manoma, kad jame galėjo būti apie 20 tūkstančių litų. Mažeikių rajono policija dėl įvykio pradėjo ikiteisminį tyrimą. Įtariamieji kol kas nenustatyti. Pirminiais duomenimis netoli parduotuvės įrengtos vaizdo kameros, tačiau sumanus vagis iš nusikaltimo vietos sugebėjo pasprukti taip, kad ne viena kamera jų neužfiksavo. Iron Gym jau Lietuvoje. Tvirtinasi ant bet kurių durų vos per kelias sekundes. Lengvai naudojamas ir efektyvus treniruoklis kiekvienuose namuose. Mus rasite Šiaulių Akropolyje. Nors krepšinio sezonas Šiaulių komandai baigėsi tik prieš savaitę, klubo vadovai jau ėmėsi ruoštis rudeniui. Pirmoji Šiaulių tarp sezoninio pirkinių tapo 21 metų Darius Gvezdauskas. Su 191 cm ūgio gynėjų sudaryta 3 metų sutartis. Gvezdauskas praėjusiame sezone atstovavo Nevėžio klubui ir buvo vienas Kėdainių ekipos lyderių. Gynėjas Lietuvos krepšinio lygos čempionate aikštelėje vidutiniškai praleisdavo beveik 29 minutes, pelnydavo po 16 taškų. Baltijos krepšinio lygos čempionate krepšininko pasiekimai buvo panašūs. Krepšininkas žaisti Šiauliuose sutiko iškart, be svarstymų. Gvezdauską labiausiai vilioja galimybė žaisti Europos taurės turnyre. Turi automobilį? Tai žinok! Šiaulių Altas dabar ir autoservisas. Visos paslaugos atidarimo proga per pus pigesnės. Šiaulių Alto autoservisas. Išbandyk ir įsitikink kokybę. Visa informacija internete www.šiauliualtas.lt. Pramonės gatvė 19D. Ateinančiomis dienomis išsilaikys vis dar panašūs orai. Šią naktį oro temperatūra svyruos apie 10 laipsnių šilumos. Ketvirtadienį bus nepastoviai debesuota, kritulių tikimybė menka, oras sušils iki 22 laipsnių, pus vidutinio stiprumo vakarinių krypčių vėjas.